kurie yra arčiau link vandens, kur jau tu matai tą visą vaizdą, sutekėjimą dviejų upių, Dunojaus ir Savos, ten kvadratas apie 10 000. Būtent tose arčiau prie vandenuko. O va čia kitas yra Adriatic bankas, pasistatė dangoraižį toje vietoje, kur buvo krašto apsaugos ministerija subombarduota. Va tie, toj daly irgi buvo kritusios bombos NATO. 164 metrai šito dangoraižio aukštis, kuris yra priekyje, jis turi mikrofono formą, to tokio retro senovinio mikrofono. Ten dabar yra įsikūręs viešbutis dalyje to dangoraižio, paskui yra verslo dalis patalpų, ta dalis visa. Šiaip visas naujas rajonas, jis nėra tuščias, visur gyvenama, visur matote visokiausiai sudėlioti baldai, balkonuose, visur viskas faktiškai beveik parduota. Apačioje yra kavinės, visokie spa centriukai, yra centrai, kaip prekybiniai centrai statyti. Ir dabar va toliau, čia norima užpildyti visą tą erdvę, tai čia išeina visai eilė kilometrų tokių palei upę, norima, kad būtent atrodytų taip labai moderniai. Pasiteisino tos investicijos, nes sakau, nusipirko vienas kitas garsesnis futbolininkas, nusipirko dainininkai ir tapo prestižas, kaip jie gyvena, o aš neturiu. Tai tada atsiranda noras irgi nusipirkti kažkur tai šalia, gyventi kaiminystėje, eiti į panašias parduotuvės, taip toliau, ir tai tiesiog tapo visai normalių dalykų, žmonėms pasirodė tinkama ir galų gale modernu, nauja, pastatyta pagal visus šiuolaikinius standartus. Labai gražiai atrodo ten ir tie gėlinukai ir visokie šaligatviai sutvarkyti. Tiesiog toks visiškai kitoks Belgradas. Tas, kas buvote iki COVID-o, tai nematė turbūt, ar matė šitą kvartalą? Kaip jums atrodo tai? Iš to Belgrado, kas jums buvo rodyta, aš tariu, kad jis ten vežė centru, pravežė 2 gatvėm, išleido prie tvirtovės, pasakė, turim laiko, valandą, pusantros, važiuojam. Taip ir būna, bet tada sako, Belgrade nėra ką žiūrėti, tai nėra, nevažiuoju. Bet realiai yra ką pasižiūrėti, ir va čia toliau bus ta visa istorinė pusė, ten, kur tas senasis teatras statytas buvo dar 19 amžiui. O čia iš vaikų irgi labai tokios fainės sugalvotos tos žaidimo aikštelės, parkiukai visur gali bėgioti, vaikščiai. Ir svarbiausia, kad ir medžiai viskas užauginta, taip staigiai. Realiai nuo COVID-o tiesiog buvo viskas suplanuota, tas visas paties projektas, ir tiesiog labai sparčiai statė. Tai tie brangesnieji, tie yra, kur visos jau sienos yra iš stiklo, tai ten jau eina tada ir 16-17 tūkstančių už kvadratą. Bet aišku, kaip ir viso pas mus irgi lygiai taip pačiai Vilniuje, pavyzdžiui, kai dangoraižius pardavinėjo, tai irgi ten tos kainos, mažiau aišku buvo, bet už kvadratą, ten jau tu, jeigu pačiam viršui nori sėdėti kaip špokas ir matyti viską absoliučiai, tai ten buvo apie 10 000, man atrodo, už kvadratą kainavo. Čia aš turiu minėti tuos dangoraižius, kurie Konstitucijos prospekte būdavo pardavinėjami, čia buvo 20 metai maždaug, prieš 6 metus. Tai šitie dabar, kurie jau čia yra toliau į dešinę pusę, čia yra tiesiog standartinės kainos, čia bus už kvadratą kokie 3,5-4 tūkstančiai, taip vidutiniškai. Tai visur čia yra tos investicijos ir jos kaip ir pasiteisins, ko gero. Nes atvažiuoja daug žmonių, kurie čia tiesiog nori apsistoti, pavyzdžiui, viešbučiai čia dabar yra kuriami, kiti čia nuolatos gyvena, vysto savo visokius versliukus, tai irgi tiesiog dabar daroma mokyklos truputėlį tolėliau. Tie prekybos centriukai, ten yra visas toks atskiras pramogų parkas, visai prie patupės padarytas, irgi tokie smagus pasivaikščiojimo takai. Tai tokie atrodo, skruzdėlinukai gal labai daug, bet kaip kitaip reikia tas investicijas atmušti. Ir to labiau, jeigu žmonės perka viską, mašinų ten pilna aikštelėse, tai visi čia po trupučiuką kuriasi, kas nori gyventi truputėlį moderniau, patogiau trupučiuką. Tai šitą dabar mes erdvę prasivažiuosime ir tada judėsime jau link tos senosios miesto dalies, kiek jos yra pavykę išgelbėti, išsaugoti po tų visų Antro pasaulinio karo sprogdinimų, nes priešintis vokiečiams buvo toks sudėtingas sumanymas ir paskui dar tuos vokiečius reikėjo iš čia vyti, tai tada Britai su amerikiečiais sudorojo visą likusią dalį, čia patogu prie vandens, primėtė savo bombų ir visi tie senoviniai pastatai griuvo. Belgradaitė, dešinė pusė, juodas pastatas. 1900, šitą sieną tobula labai reikėjo jos, viską iš tiesiog parodo. Gerai, tai žodžiu, už šitos sienos dabar pravažiuosi, matysis dešinė pusė, ta Belgradaitė, 70 metų, tai jau tokia moteriškaitė, truputėlį vyresnė, 60 maždaug. Tai čia šitie dangoraižiukai, jie yra kaip anūkai, kurie dabar išdygė čia prie upės, bet Belgradaitė visą laiką buvo rimta.
Ir dabar ten yra verslo centras ir dabar gali užkilti jos viršų. Tai vat būtent buvo Jugoslavijos aukščiausias, va čia tas pastatas pačiam Belgrade, tas juodas toks gražus. Bet Belgradaitė, visada vadindavo mergaitę savo Belgradaitė, Belgradženka. Jinai va čia iškilusi virš viso miesto buvo į viršų. Na, o čia